prezidento. Algimantas Jasiulionis, žinomas kaip pupų dėdė, nors dabar save vadina tiesiog gero ūpo dėdė, sako ketinantis tapti pačiu neturtingiausiu kandidatu į prezidento postą. Jis teigia, kad apie šalies problemas jau pakankamai prisiklausė iš emigravusių tautiečių. Aš kai keliavau aplink pasaulį, garsindamas Lietuvą, kiekvienoj šaly prieidavo prie manęs lietuviai, kurie buvo palikę Lietuvą dėl įvairių problemų. Ir jie įsakydavo man savo problemas, dėl ko jie paliko Lietuvą. Apie norą atsisėsti į šalies vadovo postą jau paskelbė Aušra Maldeikienė, Naglis Puteikis, Arvydas Juozaitis, Valentinas Mazuronis, Gitanas Nausėda. Liberalų kandidatu tapo Petras Auštrevičius, konservatorių Ingrida Šimonytė. Visi jie privalės oficialiai užsiregistruoti. Tik tada galės pradėti rinkti reikalingus parašus, taip pat rinkti piniginę paramą iš gyventojų ir politinių partijų. 2014 metais kandidatai šalies vadovo postą rinkimams galėjo išleisti ne daugiau nei 730 tūkstančių eurų. Šiuose rinkimuose ši kartelė šiek tiek kilstelėta. Bus galima išleisti ne daugiau nei 1 100 000. Jeigu tokie 7-8 kandidatai neštų į viešą erdvę reklaminius plotus 7 ar 8 milijonus, mes tikrai pamatytumėm kažką tai. Bet garantuotai bus mažesnės pinigų sumos, kai kurių kandidatų iš viso turbūt nesieks ir 200 000, nes surinkti tokius pinigus bet kuriuo atveju reikia ir sugebėti Lietuvoje. Dalis gyventojų jau dabar mato ir girdi savo favoritus. Moteriška. Taip. Enus geriau vadovavom, šeimos netu ar nevoks, gal neskiriau. Aš iš Aukštaitijos kilusi, aš teko bendrauti su gerbiamu Ušacku. Tai liktai, bet dabar liktai atsisakė, liktai nebebus. Reikia vėl galvot kažką, tai sunku apsispręsti. O už ką dabar reik balsuoti? Bus prezidento rinkimai. Nu, tai žinau, kad prezidentu. Nežinot, nei vieno kandidato. Nei vieno. Neįdomu. Nelabai įdomu, žinokit. Nelabai įdomu, iš tikrųjų. Tai gal kaip tik reikia balsuoti, išsirinkti gerą prezidentą? Išsirinkam Grybauskaitę, ko jis padarė mum? Ko padarė? Jeigu Brazauskis atsikeltų iš kapų, tai tad padaryt tvarko. O dabar tai nei už ko nebalsuosim. Aš tai tikrai nematau. Dar tas Juozaitis, tai buvo vienas iš tų tikrai protingesnių. Gal kažką ir padarytų, žinokite. Bet daugiau tai nieko. Tikrai daugiau nieko. Nu ką jie gali padaryti? Paprastam žmogui, tokiam va kaip aš, kuris šalą, žino, turgui. Aš tai tikrai neturiu iš ko rinktis. Kodėl? Nematau tikslo. Už Šimonytę negaliu, nes mum pensijas visas nuėmė, negražino. O daugiau nematau. Nausėda nepasitikiu. Anot lažybininkų daugiausia šansų tapti prezidentu turi Ingrida Šimonytė, Gitanas Nausėda ir apie dalyvavimą nepaskelbęs premjeras Saulius Skvernelis. 53% lošėjų tiki Gitano Nausėda, 15% Sauliumi Skverneliui bei 9% Ingrida Šimonytė. Lygiai 23% pasidalinę tarp kitų kandidatų, kurie, aišku, vertinami gan kukliai, bet vis tiek lošėjai tikisi laimę, kad gali pasipilnyti savo piniginės didesnę sumą. Moteris, sako, statomos sumos sviruoja nuo kelių iki 1 000 eurų. Naująjį šalies prezidentą rinksime kitų metų gegužę. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius.